Prienų centre buvusio turgelio vietoje pastatyti nauji prekybos paviljonai. Nors dar ne visos prekybos vietos užimtos, jau įsikūrę prekybininkai džiaugiasi, turėdami galimybę dirbti naujai įrengtose, šildomose patalpose. Plačiau apie tai kalbame su prekybvietės savininku Romu Loda. Kaip sekasi įsikurti prekeiviams naujose turgelio patalpose? Nu, kol kas kūrimosi stadijoje esame. Kol kas ateitis perspektyvė lyg ir šviesiai atrodo. Žvelgiant į priekį, būtum jau gal pilnai užsipildę, bet dėl visokių įvairiausių biurokratinių tokių barjerų sudaromų ir plus įrangos įmonėm, kurios dar neturi pilnai, bet vasario mėnesį iki užgavienių galim patvirtinti, kad tikrai būsim jau pilnai užsipildę ir kviečiame, jei būtent jūsų televizija rodys Prienų ar ten gretimų rajonų, į mūsų organizuojamą užgavinių kermošių. Tai būtų 22 vasario. Sąlygos prekeiviams pagerėjo, ar mokesčiai kažkaip keitėsi, padidėjo? Matot, ką reiškia mokesčiai. Nuomos mokesčiai. Nuomos mokesčiai. Kol kas mes kūrimosi stadijoje ir mūsų tie nuomos mokesčiai nėra sukonkretinti, kadangi darom tokį kaip ir eksperimentą, tą bandomį laikotarpį, stebim, kaip sako, tą prekybą visą eigą ir tada mes jau matysim pagal esamą situaciją, kokie mokesčiai turėtų nusistovėti mūsų įrengtoje prekyvietė naujoje, kadangi būtent tokio stiliaus, ne tik Prienuose, bet ir gal ir gretimuose rajonuose nelabai yra, kad tokiu metodu prekiauti, kad ateina prekeivis į paviljoną ir jis gali praeiti pilnai per visus, kad nereikia kaišiuoti galvas į kiekvieną atskirą kioską ar ten rodyti ir aš to ar aš to noriu. Ar dar padaugės prekeivių ir kokios prekyvietės dar? Pas mus artimiausių metų jau būtent šią ateinančią savaitę įsikūrė, kaip sako, su savo produkcija pasitvirtinusi jau Lietuvos mastu firma Elevista, tai būtų paukštienos ir mėsos gaminių perdirbimo įmonė. Toliau ateina mūsų Birštonietis, kaip sako, su savo produkcija Marčiulionio firma. Prekiaus irgi taip pat ruošiamės statyti ir kavos aparatus, ir staliukus galbūt, bet kaip sako, vėl atsikartosiu, kad viskas kūrimosi stadijoje, todėl stebim padėtį ir jeigu bus, kaip sako, vėl Prienų gyventojų Birštono artimiausių lankančius mūsų prekyvietę pagėdavimai, norėtum išgirsti, ateiti, pareikšti nuomonę, mes stengsimės tai įgyvendinti. O kol kas ar jokių atsiliepimų negirdėjote, ar žmonėms patogu, kad patalpos dabar viduje? Atsiliepimų girdim labai, žmonės atėję, kaip sako, mes iš šalies stebim, kadangi, kaip ir atsikartosiu vėl, kokių, kaip sako, pakitimų, įnašų, naujų kažkokių reikia ar papildomai kažką įdeikti, bet girdim tik tai kol kas gerus atsiliepimus ir patenkinti, tiek prekeiviai patenkinti, kadangi patalpose, kaip jeigu buvo tužyje matyti, kad tai yra iki 16-17 laipsnių, tai yra pakankamai prekyvietė normalus temperatūra, o prekeiviam lygiai taip, tiksliau, pirkėjam ateinantiem, lygiai taip pat užėjimas ir užėjus į patalpą šilumoj, pasijaučia, kaip sako, kaip prekybos centre. Ką galvojate apie naujasios turgelio patalpas? Kuriasi dar tik pradžia tokia. O kai susikurs, ar geriau, ar blogiau? Geriau. Kodėl geriau? Pažiūrėjau, man tai arčiau, čia tikras apsipirkė atėjęs. Kaip manote, kokios perspektyvos, ar ilgai prekeiviai ir prekybininkai bus patenkinti? Tai, man atrodo, viskas atsirems į kokybę ir kainų esmė, kaip sakau, skirtumą tarp prekybos centrų, kadangi mes orientuojamės į tai, kad pas mus būtų prekyboje figūruotų, kaip sakau, būtų šviežia produkcija ir įvairia pusė. Kadangi bet koks, atėjęs pirkėjas galėtų apsipirkti tiek drabužiais, kas liečia pramoninis prekės, tiek ir maisto, kasdieninis paklausos prekės, kad galėtų įsigyti. Tai mes orientuojamės ir iškart su perspektyva ir statybas pradėjom šitaip, kad orientuotis į įvairia pusę produkciją, būtent pradedant nuo maisto, kaip sako, produktų ir baigiant drabužiais.
Sakykit, kur prekiavote anksčiau, kol dar nebuvo įsikūrę šios naujosios patalpos? Niekur. Čia Prienuose pirma parduotuvė Vilkaviškio kepyklos savas. 18 parduotuvė iš viso yra firminių, 18 parduotuvė visuose miestuose ir Klaipėdoje, ir Palangoje yra. Ar patogu, kad viduje neseniau turgelis būdavo pusiau laukia? Tai aišku, patogu, kas be koja, nei lyja, nei sninga, nei nieko, viskas šilta. Ir pačiam ir pradavėjom, ir pirkėjom patiem maloniau ateiti. Ar žmonės jau eina ir žino apie naujasis patalpas ir kaip atsiliepia, galbūt girdėjote kažką? Nu, žinokit, dar sunku pasakyti, nes už tai, kad dar ne visi paviljonai įsikūrė, atsidarė. Dar tik tais vaduona, dar žovės viską, po biškį nuo pirmo atsidarys pienas viską, bet jau iš reklamų viską jau vieni per kitus žmonės jau žino. Tai. Atsirinkinėjom klientus, kad būtų patikimi. Kad nebūtų tai, ką turbūt Prienai žino, kiek buvo skaluojama šita vietovė ir kiek padaryta mums žala. Buvo per 3,5 metų, vien nekalbant apie ten tuos buvusius prekybininkus, bet kalbant jau apie savivaldybės vadovus ar kaip čia valdančią, kuri, nu, kaip sako, tikrai galiu patvirtinti ir atsakingai pareikšti, kad dėl kompetencijos stokos ir šiai dienai yra kaišiojami, kaip sako, pagaliai į ratus, kaip apriboti, kaip pakenkti. Kol kas tik matom tokią poziciją savivaldybės valdančiosios. Nekalbant apie tai, kad galima būtų padėti, kadangi mūsų, nu, kaip sako, investicijos ir sukurta pagal paslaugas, jeigu kalbant apie, nekalbant ne tik tai apie darbuotojus, apie 20-30 darbuotojų, bet kalbant ir dar apie paslaugų sferą, tai būtų apie 50 darbuotojų galbūt. Ir tai, kad savivaldybė šiuo klausimu, nu, deklaruodama, kad jinai gina viešą interesą, o mums sukuriant tiek darbo vietų, nu, kaip sako, nepajėgi padėti finansiškai, kaip jie įsireiškė, bet mūsų būtų prašymas ir va, jeigu išgirstų mūsų laidą, nekenkia mum. Kiek jau dabar prie buvusio mero Vaicekausko, kuris dabar, kiek žinome, bando balotiruotis į Seimą, mūsų prašymų buvo dešimtys, kadangi mano straipsnis spaudojas įspindėdavo, kaip greičiau, nu, kaip sako, šitą Prienų miesto, mes pavadinom 5 žvaigždučių viešbučių, šitą, kadangi tai tikrai yra užveistas žiurkynas ir asocialių asmenų būrimosi vieta, kuri kelia grėsmę. Tik atsitiktinumo dėka, o tai matyti priešais paskiau, jeigu jūs būsit, kaip reisit arčiau, tai šiferio lapas nukrito ne ant vaikų, ne ant žmonių praeivių, o nukrito ant automobilių iš mūsų vienų darbuotojų. Tai būtent savivaldybės, kaip sako, požiūris į būtent į tokį, kaip sako, darbo vietų kūrimą ar į smulkų verslą, tai yra negatyvus ir atsakingai galiu tai pareikšti.